Šiandien mes pradėjome projektą, kuris Jungtinėje karalystėje pradėtas yra prieš 10 metų. Šiemet jisai iškeliauja iš Jungtinės karalystės ribų ir atkeliauja į Lietuvą ir Dubajų. Projektas vadinasi Design Engineer Construct. Mes pridedame žodelį Design Engineer Construct Lietuva. Na ir jo tikslas yra mokyti moksleivius dar esančius mokykloje inžinerinio projektavimo. Dirbti su skaitmeninėm technologijom, na ir tapti šiek tiek architektais ir inžinieriais. Džiaugiamės labai, nes prie projekto prisijungė 3 Lietuvos mokyklos. Tai yra pilotinis projektas. Turime KTU inžinerijos licėjų, Vilniaus Žemynos gimnaziją ir Juozo Balčikonio gimnaziją iš Panevėžio. Sumoje turbūt apie 70 moksleivių, kurie šiemet taps inžinieriais ir projektuos požeminį viešbutį užsakovui Jamesui Bondui. Lietuvoje niekada nieko panašaus nebuvo. Aš manau, kad tai yra unikali galimybė mokyklai ir moksleiviams patirti tokius dalykus, juolab, kad tai yra susiję su ir su tiksliaisiais, ir su gamtos mokslais, ir su aplinkosaugais, ir su menais, ir su matematika, ir žinoma, kad architektūra. Ir čia atsirado tokia reali galimybė padirbėti kartu ir su mokslininkais, ir su dėstytojais, ir su studentais. Tai ir paskatino, manyčiau, ir mokytojus, ir moksleivius būtent pasirinkti ir įsitraukti į šitą projektą. Ko man labai smagu, kad šita iniciatyva gimsta ir tikrai didelis ačiū KTU bendruomeniai už tokią iniciatyvą šaunę. Aš prisimenu save, kad dar buvau mokykloje, tokių dalykų mes neturėjom ir galimybę susipažinti iš arčiau su tokiais projektais, su to pačiu workshopu, pačiu darbu, kas vyksta, nebuvo. Tikiuosi, kad tai turėdami moksleiviai iš tikrųjų geriau pažins, geriau suvoks, kas tas yra inžinerija, kas tai yra architektūra, kur galima dirbti, kur galima tobulėti, ką galima daryti su ne tik tai su matematika ir fizika, ko mes mokomės kiekvieną dieną mokyklose turbūt, bet ir su pačia kūrybos, spalvomis, formomis, medžiagomis.